Labas draugai, mes vėl čia, pirmadienis. Ir vėl laida. Vėl laida, jau 8 apie pinigus, apie verslą. Ir 28 bendrai paėmus, kai aš pradėjau šį projektą, tai yra tokia diena su Evgenijum ar rytas su Evgenijum, gal tai taps kažkada vakaru, bet tikiuosi ne. Nes vakare taip pat vedu pamokas savo kursuose internetinėse. Taigi, labas visiems, junkitės, parašykite, ar gerai matote, ar viskas ok. Ir mane dažnai skatina mano komanda pavadinti laidą, apie ką kalbėsi. Aš visada stengiuosi būti čia ir dabar. Daug kas nesupranta, kas tai yra. Galvoju, būti čia ir dabar, tai kažkokia tai būti laimingu, mėgautis, ar ten linksmintis. Bet iš tikrųjų čia ir dabar suprasti polėkį, tai yra būti tėkmėje, o ne prieš mėnesį nustatyti, apie ką aš kalbėsiu po 3 mėnesių. Nu, žinot, ja, taip dažnai daro žmonės, viskas kintama, viskas keičiasi ir todėl aš dažnai kritikuoju universitetus, kad jų žinios arba mokymai pasenė, nes to, kol išmokin žmogų, jau viskas pasikeitė. Tarkim, tu mokiniesi, išskyrus, aišku, tiksliukus, nes nu, daug kas žmogų operuoti. Keičiasi technologijos, bet įgūdžiai be abejo išlieka, bet irgi reikia lavinti save. Bet versle, o mes kalbam šiandien apie tai, viskas taip greit kinta. Aš manau, kad šiais laikais, tai yra metai, yra kritinė riba, tokia jau, už kurios jau užribis, kada jeigu mes nesikeičiam, mes žlugia. Tiesiog toks greitis dabar, kad metų užtenka, neįdėkti inovacijų, neaukti, tiesiog laikyti savo pozicijų užimtų rinkoje, ar tai daryti tą patį, sakykime, arba tikėtis, viltis, kad nebus blogiau, bus blogiau. Jūs kaip suprantat, kad verslai bankrutuoja ne dėl to, kad jie gamina nekokybiškus produktus, ar jie atleidžia darbuotojus, arba iš vis nieko nedaro, jie daro. Jie daro, dirba, bet kažkodėl tai vyksta. Didžiausia problema globaliausia, tai yra greitis. Jie nesugeba prisitaikyti. Jūs žinote, kad Nokia kompanija, tai viena turtingiausių, jinai bankrutavo ir jos nebėra. Nu, žinote, kad ten nupirko ir taip toliau. Nokia, ne, man atrodo, Virginijau. Nu, tai jie dabar tą trečią Nokia perėjo. Taip, nu ten. Jos nėra, nupirko Microsoft. Taip. Microsoft'as nupirko Nokia. Taip. Nu, aš tiesiog noriu, kad tikslus, kaip ir su Sony Ericssonu taip pat kompanija. Mes žinome kompanijos, kurios gyvavo 50 metų, jos bankrutavo. Kodėl? Kažkas sako, išmirė ir taip toliau. Ne, jie galėjo gyvuoti, kaip yra kitos kompanijos, ar tai bankinė sistema, tai dar kur gyvena 200 metų. Yra daug kriterijų, kaip kurti kitą tokį verslą, kuris liks jūsų vaikam. Žinote, kad krizėse mažiausia nukenčia būtent šeimininiai verslai, nes šeima palaiko vienas kitą ir nedaro tai dėl pinigų, daro tai dėl savo vaikų ateities gerovės. Ir dėl to, be abejo, krizės, nu, nėra krizės, jie tiesiog tik neuždirba, stengiasi atlaikyti tą duobę tokią, ne, ir paskui būna pakilimas, be abejo, kuris dar sutvirtina, dar sustiprina ryšius, dar sustiprina pačią įmonę. Ir tai yra labai svarbus kriterijai verslumui. Todėl, grįžtant prie ko aš kalbėjau, kad Nokia, Sony Ericssonas tai yra didžiausios kompanijos, kurios nepaėgė prisitaikyti prie naujovių. Prisiminkime tą patį Apple, iPhone'ą, kaip tyčiais ir jokiais į Steve Jobs'o, tie patys Nokia, taip pat, kad sako, tu idiotas, niekas nepirks telefoną be mygtukų ir jie tai pavėlavo padaryti, pavėlavo priimti sprendimus. Ir be abejo, dėl tų priežasčių, tų telefono kompanijų, kurio gamino gerus telefonus, turėjo technologijas, inovacijas, jų nebėra. Tai transformavosi, kažkas nupirko, kažkas. Dabar dar viena kompanija, kuri bankrutavo, yra Vertu. Nueikite vertu.com. Panalizuokite, jeigu jūs tikri verslininkai, jūs turi žinoti, kas rinkoje dedasi. Tai yra labai didelė kompanija, kurios aš jau irgi planavau taip pat įsigyti telefoną. Ten telefoną prasideda nuo 10 tūkstančių eurų. Vienas telefonas, daug kas nesupras, kažkas pasakys, kad tai yra kaip pontus išversti lietuvių kalbą. Nu, įsimaivimas, puikavimas, jo, nu, tiesiog tu jau toks čia. Papasakosiu, kas tai yra. Vertu suformavo
visiškai nauja rinka, niša, kodėl nepadarius gal ir jums to, kai jūs savo pasiteisinat, kad, oi, šitą idėją niekas nedarė, man atrodo, nepavyks, ne, galima suformuoti naują visiškai rinkoje, pasaulyje, nišą pardavimams, prekybai, produktui, taip pat, kaip galbūt taip pačiu Lietuvoje suformavau aš, su online mokymais, su iš mokykla, su kursais, tai su tikrais mokymais, gyvais mokymais, o ne kažkokiais padrikais. Tai vertu, nusprendė gaminti telefoną tiem, kas nori aukščiausios klasės. Aukščiausios klasės visko. Kas skridus su lėktuvais privačiais, kas plaukia su savo didžiausiam jachtom, kas važinėja su Ferrari, tai yra, o telefonas, sako, nėra. Tam segmentui tų žmonių nėra. Jie vaikšto su Nokia, jie vaikšto su Sony Ericssonu. Nu, bandė daryti Sony Ericssonas, tai yra Bang & Olufsen, irgi taip pat bandė daryti, irgi ten nepavyko, turėjo kažkada, jo, irgi taip pat. Bandė daryti ten paauksuotas visokias Nokias, tai toliau reiškiasi tą segmentą, bet jie nuėjo daug toliau. Jie sukūrė visiškai naujovišką dizainą to telefono ir ten safirinis stiklas, titanas, auksas, deimantai, ten oda, pitono, krokodilo, nu, kas myli gyvūnus, atsiprašau, bet tiesiog tai yra unikalus, nerealus. Sakau, nueikit, patyrinėkit. Ir kas mane sužavėjo, be abejo, ne oda ir taip toliau, mane sužavėjo, kad tu gauni asmeninį konsieržą. Konsieržas tai yra tavo asmeninis sekretorius. Taip jis kainuoja metus mokėti, bet tu turi aptarnavimą 24 valandas į parą, kur tau atsako visus klausimus, užsako lėktuvų bilietus, viešbučius, padeda su automobilių nuoma. Smagu. Asmeninis sekretorius, taip jis kainuoja. Jis kainuoja nuo 4,5 tūkstančio eurų į metus. Mano, tai VIP. Dar geriau, dar lengviau. Ja, kad kažkas padėtų tau nedaryti tų dalykų, kurių tu nenori daryti. Ja? Kad jis padėtų tau daryti tai, kas. Todėl tai patiko. Toliau tu gauni prieigą prie milijoną, nu, tau, kaip tu jau esi tokiam klube, beje, čia įstojimas į klubą. Ir naivuoliai, kurie galvoja, kad Ferrari tai yra puikiavimas, jis ne, tai yra įstojimas į klubą, kad tu galėtum bendrauti su tokiais pačiais Ferrari pirkėjais, kurie kažką siekia gyvenime, ja, ta tinkama aplinka. Be abejo, tai netinka tiem, kas nusipirka daužytą Ferrari iš Amerikos, nuskendusią, nukritusią nuo tilto, suremontuoja ir sako, aš Ferrari savininkas. Ne, tu ne Ferrari savininkas. Ferrari savininkas tas, kuris nueina ir nupirka pagal užsakymą jam pagamintą naują automobilį. Tai yra lygis. Tai yra. O tai todėl telefonas atvertų. Ja? Kitas man patiko būtent be to konsieržo, be to sekretorius asmeninis skirto man. Ir beje, ten net būna pririštas per kliento, tas tų pačių balsų. Kad mane nerzintų, kad man tai moteris šneka su manim, tai vyras, tas pats žmogus. Nu, ten dar dabar brangiau kainuoja. Ir tas stojimas į klubą, tu gauni bilietus į operas, į koncertus, į visur. Tu gauni pirmiausia pasiūlymą, tu gauni viską pirmas. Tu gauni prieigą per milijoną nemokamų Wi-Fi taškų visam pasaulyje, kur skliniai oro uostas ir toliau. Tai nereikia kodo. Jūs susidūrėt, ne, jeigu esat užsienyje. A, kaip čia išimta garsą? Atsiprašau. Taip ir. Aha, matau. Taigi, tu tikrai jautiesi vypas, bet tu jautiesi vypas ne dėl to, kad tu nori pasipuikuoti. Yra tokių žmonių, kurie nusiperka tą telefoną, voktą ar ten falsifikatą netikrą, be konsieržo, be niekur numestą stalo ir taip toliau. Tai yra puikavimas. Bet kai tu turi tai naudoji, kai tą patį Ferrari, kur tu kas mėnesį ar ten kas kai vieną savaitgėlį, nuvažiuoji į autobaną, kur neribotas greitis, arba nuvažiuoji į uždarą trasą, palinktiniauti, važiuoti ten 350, gauti adrenalino, tai tu ir nesi puikoji. Kai tu nuvažiuoji tik tai prie naktinio klubo pastatai, galbūt šiek tiek kitaip. Todėl vėlgi čia aš neteisiu nieko, kiekvienas turi gyventi kaip jis nori. Iš tikrųjų reikia nusispjauti, ką mano mūsų kiti žmonės, tai visiškai su to sutinku, bet aš jums papasakoju šiek tiek kitokį kontekstą. Visiškai kitokį breuną parodžiau, kad nu, ne viskas taip paprasta. Kad nu, nėra galbūt kvailyti žmonės, kurie galbūt nori trokšti kažkokių tai ten brangių dalykų. Man tai būtų naujas experience'as, toks naujas patyrimas toksai, bet taigi, per ko aš vedu. Vertu šitą kompaniją subankrutavo. 400 darbuotojų dirbo,
Tai yra Anglijos kompanija, rankų darbo surinkimo telefonai, kiekvienas unikalus, kiekvienas su parašo meistro. Tu ten žinai, ten Džonas, koks nors ten Pirsas, ar ten kažkas dar, tau rinko pagal užsakymą ir bankrutavo. Kodėl? Viena iš priežasčių, be abejo, tai nu, blogas menedžmentas, mažai galbūt investicijų, plėtros ir taip toliau, užmigimas galbūt ant savo tų laurų, jo, kaip sakome, ant tų, ką tu pasiekiai, kas dažnai būna. Bet pagrindinis dalykas, kad jie naudoja pasenus Android sistemą, jie netobulina technologinės pusės šių telefonų. Jeigu jie būtų susitarę galbūt su Apple, ne, su iPhone'u ar su kažkokia tai kita, ar būtų padarę, sukūrę, investavę pinigus į savo kažkokią tai unikalią operacinę sistemą, jūs žinote, kad telefonai dabar naudoja tik tai dvi operacinės, Microsoft ir Apple, jo, tai yra iOS'as ir Android'as. Ir pas juos būdavo Android'as, kas nelabai atitikdavo įvaizdžio iš tikrųjų. Telefonas brangus, o ten kažką galėjo savo sukurti. Tai va, bet principas. Jeigu mes neįinam į priekį, jeigu mes neieškom inovacijų, jeigu mes neieškom naujovių, mes žlugsim. Žmonės, aš tą mokinu, sakau, pasakoju, tą patį inercijos dėsnį, kuri labai svarbu suvokti, kaip jis atsispindi mūsų gyvenimą, mūsų versle. Mesgi atrodo, kad pasiekėm kažkokį lygį, galvom, o, taigi fainai, kodėl turėtų būti blogiau? Ašgi darau, dirbu, to negana. Kaip sako, jeigu tu nori būti pirmas, tu turi ne 100%, o 110%. Tu turi ne eiti su visų kartu, o bėgti priekyje. Tik tai yra galimybė, kad iš tikrųjų tu visada nuolatos auksi. Todėl tie išradimai, todėl visą laiką sukurti, išgalvoti, išsimaivyti, reikia būtina. Kodėl vaikai taip greit vystosi ir auga? Kodėl? Nes jie kas kiekvieną dieną tūkstantį kartų kažką išsigalvoja, išsimaivo. Jie nesako, nu tai iš antrojo klasių užtenka, 2 plus 2, 4, gana. Ne, jam įdomu, įdomu. Ir kaip sako, paskui būna, kad tas vaikas mumisetas, mes kūnas sensta, vaikas išlieka, ta energija, polikis. Jisai numiršta ir mes matom mirusius žmonės, nors jie dar nepalaidoti. Todėl labai svarbus dalykas. Gerai, o, nemažai prisijungusiu. Ar įdomi tema, ar galit pritaikyti savo kažką tame. Parašykite, užduokite klausimą. Ir visgi grįžtų prie temos. Turim dar pusvalandį. Šiandien laidos tema yra pinigų psichologija. Tai ir, nu, be abejo, kaip pinigai, popieriukas, sakykime, arba sąskaita banke, kokia pas ją psichologija, ne? Bet čia galbūt turbūt supratot, kad liečia jūs daugiau, mūsų žmonės. Aš pastebėjau, kad mes elgiamės ir darome tai, kas mumise įdiegta. Kas yra įdiegta? Tai, kas išmokta. Ir be abejo, labai patogu sakyti, tai Dievo valia, ar ten čia mistika kažkokia, tai ar ten pas mane kažkokie blokai, taip toliau, bet nu, niekas tų blokų nematė ir ant stalo nebuvo padėjęs. Ir aš noriu nevesti jūs kažkokią ezoteriką, o būtent pakalbėti apie tai, kad nu, kodėlgi mūsų gyvenime pinigų nėra tiek, kiek mes norime. Kodėl? Tam yra aiškių priežasčių. Aiškių. Ir tas žmogus, kuris nori jas įsiaiškinti priežastis, tas žmogus, kuris nustoja viltis, tikėti, kad kažkaip kažkas nepatikrina 5 kartus, nesusitaria, nesusirašo susitarimą ir taip toliau, jis niekada neateis į tikrai pasiturinčio žmogaus arba turtingo žmogus gyvenimais, niekada nedaeis, nes jis tikisi ir vilisi. Kad kažkas tai kažkur tai bus geras, kažkur tai kažkas padės, tai yra jis nekontroliuoja, nevaldo savo gyvenimą, tiesiog jis nenori. Todėl pirmiausia žingsnis kiekvienam normaliam žmogui, kuris, tai liečia aišku viską, bet šiandien pinigai arba verslą, totali kontrolė. Bet kontrolė, kaip, ką mums sako, jei negerai kito kontroliuoti, reikia suteikti jam laisvę. Taip, jeigu tai liečia galbūt jūsų mamą arba jūsų vaiką ir tai čia, jau suteik vaikų laisvę, tai jis neaišku, kur pabėgs. Todėl versle, jeigu jūs nežinote, kas vyksta, jeigu jūs ateinate į pas save į ofisą ar pas savo komandą ar kažkur ir klausiat, kaip reikalai, kaip sekasi, tai jūs nežinote, kas vyksta. Tai yra, jūs pasirinkat nežino. Kodėl taip yra? Kažkas sakys, nu tai patogiau, smagiau, prisimti atsakomybės nereikia, bet taigi tai nepadeda. Jūs suformavo gyvenimo įveikiai
tokius, kad jūs reaguojate į tam tikrus įvykius būtent taip. Tas reakcijas būna tokias labai lengvai suvokiamas. Kai jums sako, važiuojame į Australiją daryti verslo, ką pasakys dažnas žmogus? Jam įtikins ir įrodys, kad tas verslas tikrai vertas, jis yra geras, tikrai jis pavyks, taip toliau, nu garantijų nieko nėra, bet ką pasakys 99 procentai žmonių, kurie tik ką minutę atgal sakė, kad aš labai noriu pinigų, man reikia, visai didelė tikslai, didelės svajonės, ką jie pasakys? Nu, ką jie pasakys? Sakys, oho, čia reikia tam pasiruošti, aš negaliu taip visko mesti ir taip toliau. Ką tai reiškia? Ką tai reiškia? Suprantama, kad žmogus, kuris neturi nieko, gyvena bendrabuti, jis gali rytoj į Australiją įskristi, nors dar, ir dar turbūt ne 100% įskris, ne? Tai iš vis nesuprantama, kodėl. Bet kodėl mes pradedam taip sakyti, kodėl mes sakome tokius dalykus? Kodėl? Todėl, kad mums yra vertė. Pas mus yra vertė vidinė. Ir šita vertė, vertė, tas turėjimas to yra daug vertingesnis už visą kitą. Tai yra suformuota mums. Ir todėl žmogui kartais būna vertinga neturėti pinigų. Tai yra naudinga jam. Nors jis sakys, nu tai kaip gali būti naudinga man skaičiuoti centus ten, jo, jaus neperteklių. Būtent jam tai yra vertė. Būtent tai. Ir kodėl? Pirmas dalykas, jis gali tai kontroliuoti. Nu, jūs taip, mes kada jaučiamės gerai, atkirpti dėmesį, kada jūs esame tikri, kada mes esame tikri, kas ir kaip vyksta, o tai esam tikri, tada mes ramos, nežinomybė gazdina, taip toliau, bet jis tai gali tai kontroliuoti, tą savo plotmę, kurioje jis gyvena, taip, galbūt ten uždarbis 500 eurų, galbūt ten nelabai galiu ką sau leisti, bet man aišku, kaip čia gyventi. Man taip pat, aišku, kaip jeigu mane atleis iš darbo, aš surasiu tokį patį už tiek pat, tai be abejo. Man žinau, kaip jeigu ką pataupyti, žinau, iš ko pasiskolinti. Ir viskas, kas į viršų, tai jau mano nežinojimas. Didesnis būtas, didesnis atlyginimas, didesnė atsakomybė, brangesnė mašina ir kaip atitikmuo daugiau rinkti kūrą, mokėti kasko. Skristi arba važiuoti ne į Palangą, pas močiutę į Palėpę, o skristi kur nors barangiau ir taip toliau, tai yra kitas lygmo. Lygtai atrodo, kad tu kas galėtų atsisakyti to? Kas? Nu, niekas tai nesakys, sakys, jeigu aš tavo vadosiu mašiną, būtų namo darbą ir va čia kelionės, aš taip suprimityvinu. Nu, kas atsisakys? Bet iš tikrųjų, kai tą dodomą siūlome, mes priešinamės visom išgaliom. Kodėl? Kažkas mėgsta pasiteisinti ezoteriškai, aš nepasiruošęs, ten taip toliau, ten netame laimė, taip toliau, nu, bla bla, ja? Bet kodėl? Atsakysiu labai prastai. Aš noriu jūs nuvesti, kad jūs transformuotumėt save. Ir gyvenimas jūsų, kuris yra va dabar kokį svajojat kažko, taptų normą. Tokia norma, kaip dabar norma nueiti į kioską, nusipirkti laikraštį. Ar jums kyla abejonių, kad dabar nuėjus į kioską nebus laikraščių? Arba į kinų pirkti, pavyzdžiui, pieno. Nu, jums kyla abejonių? Ne, jūs absoliučiai garantuojate. Jeigu ką maksimum, jeigu ką iki, nėra jokių. Kaip atitikmuotas pienas yra visuose produktuvės. Tai norma. Kaip paversti taip, kad kas met įsigyti naują automobilį, atsidėti, nežinau, ten 100 000 pinigų į sąskaitą, keliauti kur nori, daryti ką nori, kad tai taptų norma. Kad tai taptų absoliuti norma. Ką daryti? Kaip suformuoti ją? Kaip perėti tą lygį? Nu, manau, kad tikrai sutiksit, kad būtų visai smagu, ne? Gyventi, kad galėtum savo svajonius norus, troškimus įgyvendinti, tai yra pas mus norai, troškimai puikus. Labai bijoju, kad yra kažkas iš jūsų, kuris nori kažką nužudyti, nušauti, ar atimti iš kažko. Tiesiog norit iš tikrųjų kurti, daryti, dirbti, užsidirbti, keliauti, mylėti, džiaugtis, būti sveiki, gražus. Kodėl? Todėl, kad nu, yra plotmės, lygiai, laiptukai, kaip norit. Tai viena laiptukė yra vertė. Jaus nepertiklių. Yra vertė taupyti. Yra vertė
ten nemokamai gauti. Yra vertė ras 10 eurų ir paimti, nes o aš radau, nesuvokimas, kad tu neradai, tu paėmė svetimus pinigus, kažkas juos pametė, tai ne tavo pinigai, tu jas neuždirbai. O kitam vertė, o kaip aš galiu važiuoti pas mačiutį į palangą, aš nevažiuoju. Aš maudysiu šiltoje jūroje, kur švarus smėlis, kur yra švarus paplūdimys, kur ir taip toliau. Man kaip pavyzdys, aš važiuoju savo šeimą, taip, mes kaip visada skrendam kažkur, taip, mes nusipirkam pasibaigus garantiją naujo automobilį, o tai kaip kitaip gyventi, jis nesupranta. Ir tarp kitko, vat aš skaičiuotų knygą, dabar net neprisiminsiu kino, bet jis sako, aš bendravau labai su daug turtingų žmonių, milijonierių, ne? Nu, tiesiog padarė tokį kaip tyrimą. Ir sako, kad pastebėjau, kad dažniausia daugelis iš jų netrokšta būti turtingi. Jie pas juos vertė buvo bijoti skurdo. Tai yra, jie nenorėjo gyventi vat, prastai, jaus nepertiklių. Tiesiog pas juos buvo susiformavęs kitoks gyvenimo modelis, kitokia vertė, vertybės vidinės. Tokia. Žinot, kad vertė, gal aš neteisingai sakau, bet tokias, nu, vertybės. Į ten įeina daug labai. Reakcija. Jo? Reakcija į pasiūlymus, į įvykius, į taupyti ar investuoti, daryti ar nedaryti, ilsėtis ar dirbti, mokintis, aukti, ar smagintis, linksmintis. Ir aišku, be abejo, daug labai ir mokytojų, ir trenerių, verslo ar savigdos trenerių šneka apie tai, kad iš tikrųjų ten, kaip praleidžia žmonės, nu, kurie uždirba, tarkim, ten iki 1000 ir kaip praleidžia laiką savo žmonės, kurie uždirba nuo 10 000. Visiškai skirtingai. Tos visos citatos gražios, kad sako, pas neturtingus žmonės didelis televizorius, o pas turtingus didelė biblioteka. Kada pirkat paskutinę knygą? Nepamaloninti savo romaną, o realius instrumentus knygoje, kad būtų aprašyti realus instrumentai pagerinti jūsų gyvenimo kokybę. Todėl, kad tai irgi tie sprendimai, tą, ką jūs darote, tai yra jūsų vidinės vertybės. Jūsų vidiniai įsitikinimai. Dauguma žmonių, ypatingai kas ir lygiai, tiki kažkokį dievulį, kuris galbūt atėmė iš jūsų verslą ir sako, nu tai dievo valia, taip gerai, tai yra bredas. Tai yra totalus bredas, čia tai taip, pas jūs taip vylėtis, tikitės, kad tai būtų, nes jums taip lengviau gyventi. Kai pas jūs įsiskiria su kažko, nu ir gerai, mums gal nepakeliu, tai yra absurdas, su ko pakeliu, su ko nepakeliu. Kaip čia dabar? Vėl tikimės, vylimės, kad tai įvyko. Pas kažkas žuvo šeimoje, įvyko nelaimė, tragedija. Nu, sakom, nu, Dievas pasiėmė į rojų, rimtai. O gal reikėjo daugiau saugoti? Gal reikėjo daugiau pasakoti, mokinti, kaip gyventi čia? Turiu, kad, draugai, pasaulis nėra negeras, neblogas, jis yra realus, jame yra viskas. Bet yra daugelį dalykų, kur žmonės sako, aš šito nenori girdėti, aš šito nenori matyti, bet jisai yra. Tai vis tiek vyksta. Smurtas, prievartas, žudynės. Tai, kad jūs nenorit matyti, nuo to nesikeičia. Ir jeigu mes nepriimam tai, tai, kad jūsų įmonė gali bankrutuoti, mes gyvenam iliuzijai. Kitas tiki tik tai, kad jam visada seksis ir jis, aišku, nusivylė iki... Todėl, ką daro žmonės, jie keičia vienas vertybės į kitas. Kitaip mes negalim. Mes kitaip negalim, nes mes tokie. Mes reaguojam dėka savo vidinių instrumentų, talentų, kaip tik norit pasakyti, tai bet būtent. Tai dėl mano visi mokymai yra nukreipti į vidinę transformaciją. Išorinė, tai čia galima rasti labai daug instrumentų. Produktų, žmonių gali surasti tinkamą, bet kaip suprasti jos, kaip atrinkti. Taigi vidiniai turi būti įgūdžiai, instrumentai, vidui transformacija. Ir tas kelias į pinigus, į klestinti verslą, į rezultatą, jis vyksta ne dėl to, kad pasisekė, nepasisekė. Ne dėl to, kad darbdavys pradėjo mokėti geresnį atlyginimą, ar ten priėmė įstatymą valdžią, kad dabar ten minimumas ar kažkas didesnis. Ne. Ir jūsų vidinių savybių. Jūs pradeda rinktis teisingai žmonės savo aplinkoje. Teisingas sritys, kryptys, profesija. Ką darysiu pinigais, kurie atėjo? Kad jie nedegintų rankų, kad kuo daugiau išleisti ir kad būti saugiai ten, kuris visada buvo.
Atkreipi dėmesį, kas būna, jeigu ateina šiek tiek daugiau pinigų, negu jis priprato turėti, tarkim, ten uždirba 1000 ir kažkokiais būdais, dieve mano, ten nežinau, močiutė palikimą paliko ir paliko 5. Kas tos 5 sugebėjo paversti per metus 10? Niekas. Maksimum, ką gali, tai atidėti ir neliesti. Bet paskui atsiranda problemų ir vis tiek tenka išleisti. Tai yra, dažniausiai jie būna išleidžiami labai greit. Visada, aišku, yra pateisinimas, kad reikėjo to, kaip tik atsinaujinti, padaryti remontą, bet suprantat, kad tai yra, kad neturėti pinigų. To, kad mes pripratom ten gyventi, mes atsikratom greitai viso to, kas netitinka ten, kur mes gyvenom. Čia va ta tokia mistika, bet tai ne mistika, tai yra mane suformavo mano gyvenimas. Man tai yra vertė. Vienam yra vertė vidinė, tai ne vertybės tokios, kad, nu, tikėti, kad dievulis jis viską daro. Viskam dievo valia. Nu, dievo valia yra viskas, nu, nieko čia nepadarysi. Nu, tai yra patogu, o tokios vertybės vidinės. Kažkam tai yra Alachas, nu, Alachas. Kažkam ten dar kažkas. Prant, čia, bet tai niekaip nesusiję, bet aišku patogiau gyventi. Smagiau, smagiau, fainiau, nu, kažkas yra tokia, jeigu ką, nu, ką aš galiu padaryti. Bet tai tada jokių turtų pinigais nekvėpia. Reikia jie išsiaiškinti realiai. Realiai. Aš tai realiai kalbu. Gyvai. Ne sapalioniam, kad jums pavyks, aš jums tikiu. Nu kas čia per absurdas? O man pasakytų, mes tai jums tikim. Argumentuot galit? Dažniausiai ne. Tai jūs nenorit man padėti, jūs net negalit padėti. Todėl komentaro nematau jokio. A, yra jo? Yra jo? Nes tik matau, kad 100 beveik yra, bet toj draugai, aš pasilgau jūsų kažkaip, jūs visą bendraujate, taip kai aktyvus. Aš vis nematau. To jūs pažiūrėsim. Mhm. Taip, visi sveikina save, mačiau dabar. Gerai. Užsia yra įdomių klausimų. Gerai, Monika uždavė. Kada ateina laikas samdyti darbuotojus? Kokius namų darbus reikia atlikti prieš jo samdant? Nu, per laidą nesakysiu, aš to mokinu savo kursą, versas ABC. Ir kuo toliau su tokiais klausimais, aš to toliau įsitikinu, kad jis tobulas. Tobulai tai 2 mėnesiai. Kur jūs mokinatės, ir paskui tobulį tik 4 mėnesiai, kai jūs ateinat pas mane, ir aš 2 valandas skiriu jūsų verslą, jūsų pokyčiams. Gerai, trumpai atsakysiu. Hierarchija versle yra visada paprasta. Vienas žmogus gali valdyti, kontroliuoti, komunikuoti su 7. Nuo 5 iki 10, bet toks 7 toksai optimalus rodiklis. Jeigu jūs jau turite ten, pavyzdžiui, po savim, sakykime, ne, nesvarbu, ar jūs direktorius ir pas jūs. Ten 15 darbuotojų, ar jūs vyriausias vadybininkas, pas jūs 15, jūs jau nebus kokybės nieko. Tai be abejo, kodėl mes bijom samdyti kitus, net tai yra nu, papildomas išlaidos, kažkoks minimumas ar atlyginimas, ir mums atrodo, ar atneš tiek naudos. Tai yra abejonės nu, teisingos, geros. Todėl yra hierarchija, sakykime, nes struktūra verslo. Ir todėl, kada samdyti, nu, iš to konteksto klausimą, čia reikia žinoti, koks, kaip, kur, bet iš esmės, kada pasiekia maždaug 7 žmonių skaičius, kur jūs jiems vadovauja. Nu, koks klausimas, koks sakymas, ten yra daug niansų. Toliau, namų darbus atlikti. Nu, plati labai tema, žinokit, draugai, plati. Nu, turiu labai daug patirties, praktikos. Ir samdant, ir atleidžiant, ir visokių tokių dalykų. Aš geriau pasakysiu, kaip aš darau. O tokius pagrindinius kriterijus, gerai? Pirmas dalykas, aš manau, mano praktika tai rodo, patirtis, kad 80% žmonių teks mokinti. Mes vis norime, dažnai norime, tik mano patirtis rodo, kad tai klaidinga, kad rasti kažkokią tai gerą specialistą. Labai sudėtinga, nebent jis atėjęs iš tam tikros srities. Kodėl? Jis jau bus susiformavęs. Tarkim, telemarketingas, arba pardavėjas, kasininkas, nu nežinau, krovėjas, logistas, nu nesvarbu, kas tai yra, kažkoks tam tikros srities, pavyzdžiui, specialistas kažkokios.
Jis ateina su savo esamą patirtį ir savo tais vidinės, ko aš vat kalbėjau, pusvalandį ir jūsų komentarų nemačiau, su tom vidinėms susiformuojusiam nuostatom, vertybėm. Ir jis vat taip daro, ir tu bandai laužyti, mokinsi, kaip pas mūsų įmonė kitaip, ir nu, jam labai sunku. Kai tu imi švarų lapą žmogų, kuris nedarė nieko, tau užtruks apie 6 mėnesius išmokinti, kad jis jau užsidirbtų, viskas dirbtų. Klausimas, kas geriau spręsti jums. Man visada geriau pavykdavo paimti nulinuką. Visada. Pirmas dalykas, tai aišku, žmogus labai laimingas, nes išaugo gerai jaučiasi. Tas nu, malonus jausmas, žinot. Man visada tas patiko, kai žmogus vat, sako, aš nieko nemoku, aš bijau. Viskas gerai bus. Susitvarkysi, būsi kietas, matau potencialą. Ir jisai auga ir pasiekia, jis labai didžiuojasi savimi, pasitikė, labai fain. Minusas koks, jis neturi patirties. Su to kitu, kur turi patirtį, ten aš va čia dirbu, nu kaip pavyzdžiui mane pasamdytų, ne, turiu patirtį, aš turiu savo vertybės ir aš jų nekaip, ne, nu, aš jais tikiu, aš mokinuosi, aš moku mokintis, aš suprantu, kai mane samdo, jeigu tai aš turiu paklausti, viskas ok, bet aš jau susiformavęs ir aš nu, daug dalykų moku. Tik tai, nu be abejo, aš netėjau kaip specialistas niekada dirbti, aš atėjau visada organizuoti, vadovauti, tai pas mane šiek tiek kitaip. Bet tuos, kur suformuotas, kur jau dirbo, jį reikia pe. A, jūs sako, ašgi taip dariau, tai veikia. Ašgi taip dariau, tai dirbo, aš tai pripratau, jūs sako, tai jūs sako, palauk, keiskis, ne, jis ginčias. Turėjome, aš praeitis metais daug labai buvo pokyčių, buvo surinkęs didelė komanda, skambinėti jums, daug žmonių. Ir žiūrėjau, kai yra naujokai, kai yra jau patyrę, būtent tos srities profai ir kartais naujokam geriau sekasi, nu, taip. Negu tam patyrusiam, nes patyręs jisai priprato taip ir jisai jam sunku pakeisti save. Todėl spręskit jūs. Toliau kas? Trečias punktas svarbiausias – susitarimas. Raštu. Jokių tokių aš tikiu tavim, aš tam pasitikiu. Ne, raštu. Bonusai ir baudos. Čia susidursiu su problemu. Nes žmonės tai taip. A, bonusas gerai, o baudos už ką? Jie abi pusės. Aš iš tikrųjų irgi, nu, netaiko baudų, kas, manau, labai blogai. Bet aš manau, kad mes maži ir galima taip gyventi, ar artimai visi bendravome. Jeigu būtų, tarkim, jau 20 žmonių plus, viskas, nebus nieko. Nes kaip ir bonusas yra už didesnį planą, turi būti ir baudos. Pavėlavimą, nepadarėme kažkokių darbų, taip toliau. Neturi būti. Kaip ir atvirkščiai, būna kitur, kad tu išdirbi, o tave tik baudžia. Pavėlavai, taip toliau. Turi būti ir bonusas. Tai vat, pas mane daugiau problema, kad aš bonusus visada padarau, bet baudų niekada nedarau. Tai yra problema. Be abejo, tai nereiškia dabar, kad nu, yra kažkokia norma, žmogus turi dirbti, jis turi padaryti ir viskas, kas duoda jam, yra realu jam įgyvendinti. Nu, tiesiog. Monika, tokie patarimai. Jie tokie abstraktus, bet kitaip negaliu. Per mažai informacijos. Žinot, versas turi būti konkretus. Nu, kaip rasti motyvacijos savo darbe? Taip jis nėra mano svajonių darbas, kartais nuobodus, kartais sunkus, bet aš bandysiu jį pakeisti. Bet ne dabar, o po 2 metų, kai jau būsiu radusi savo mėgstamą veiklą. Jelena. Jelena, nu, pirmas dalykas. Čia ir yra va, tas, ką aš kalbėjau. Pas Jelena yra, kaip ir pas mus visus, bet pas ją būtent šiame klausime, yra vertybės tokios suformuotos, kad jinai į savo norą pakeisti darbą reaguoja, kad aš jį keisiu po 2 metų, gerai reikia surasti, taip toliau. Jūs taip reaguojate į norą savo. Pavyzdžiui, aš reaguoju norą iš karto. Ir tik tai žiūriu, ar nepažeisiu susitarimo. Bet aš reaguoju iš karto. Mano tokios vertybės. Ar mano geresnis už jūsų? Aš nesakau to. Bet jūsų vertybės. Jums vertė, jums va, tas viduje sėdi, kad, nu, žinai, čia reikia pasiruošti, čia taip toliau. Aš suprantu, yra visokių dalykų, tai yra materialių tokių dalykų, ne, kur yra, galbūt yra kažkokios, bet nestabdykit save, nelaukit, kad aš pabaigsiu universitetą, kad aš išauksiu, va, toj įsikrausiuosiu, toj padarysiu. Nes tai ir yra, kas jūs atitolina nuo turto, nuo laimės, nuo gerovės. Būtent tai. Negi galvojate, ar turto ir jūsų yra kas nors stovi. Nieko nėra. Tuščia. Nėra. Tik yra tas atstumas, kurį jums sengumai, nu, žingsniai padaryti, teisingi sprendimai, kurie veda jūs prie būtent jūsų svajonių, sakykime. Viskas žingsniai. Mes ir mokinamės, ir jūs mokinės tam, kad suprasti, žinių trūksta, ne žinių.
Todėl, Jelena, nestabdykit, bet be abejo, nereikia dabar išeiti iš darbo rytoj, nieko nėra ir taip toliau, bet netitolinkit. Ne po 2 metų, kada aš atrasiu savo mėgstamą veiklą, misiją, pašaukimą. Aš tokių žmonių, žinot, kiek matęs? Jie nieko ir nenuėjo. Ir jie vis dūsauja, ir vis svajoja, ne tau, kai Jelena pačiai. Ir jie svajoja ir žiūri, ko žiūri kitų žmonės, arba tai mano draugai, tau gerai. Ir jie ten vis tokių pasiteisinimų randa. Matai, tu ten toks, arba tu toks gimėjo, mes augom kartu. Mes tūsino, mes darėm kažkokius ten bizniukus, kažką kartu jaunystėje, kas su tam atsitiko. Kodėl? Matau, kad suformavo šeima, aplinka, reakcija jo, jis va tokias žiūrėjo laidas, apint filmus, aš kitokius, jis skaitė vienokias knygas, jis kitokias, jis turėjo tokių draugų, aš kitokių. Ir jie suformavo mus. Dabar mes tą, kaip jūs dabar pasakiau, aš jums tai, jūs dabar suprato tai. Ir jūs galite tą dabar padaryti, kad sukurt tokią aplinką, tokias knygas, tokius filmus, savo poilgius, kad jūs suformuotų tokius, kad jūs nebegalėtumėt. Nebebūti turtingi, laimingi, sveiki. Nebegalėtumėt. Galima? Galima. Nes visur yra atsakymai. Visur. Jokios mistikos tokios, kad mistika jinai lieka kažkur, mes ją nevaldom. Bet jokio tokio, kad kas mano, tas mano. Jo, patogios pozicijos tokios. Kai ateis laikas, tai bus ir vaikas. Nu, va tokios visokios nesąmonės. Taip. Gerai, toliau. Dovydas klausia. Jei įmonės darbuotojas uždirba daugiau už direktorių, ar toks verslas teisingas? Dovydai, žinok, yra ir tokių verslų. Žinau, be abejo, tokių verslų. Reikia nepamiršti, kad... Nu, kaip čia pasakyti? Jeigu atsakinėti, ar taip turėtų būti, be abejo, ne. Bet ar taip galima ir taip yra, žinau, ne vieną verslą, kur taip yra, nes direktorius jisai daugiau atlieka kaip prižiūrėtojo vaidmenį, tarkim, va, tu at nežinau, va, aš tai pasakysiu, kokia įmonė tai gali būti, Dovydas pasakys teisus, ar ne, tarkim. Daugiau atlieka funkciją kaip prižiūrėtojo, žinot, va, prižiūrėtojo. Bet neprisimama atsakomybės, va, už visus pardavimus, už ten visokių planų rašymų, tai toliau, jis daugiau kaip prižiūrėtojas, nu tiesiog parašus deda. Važiuoja, finansus, ten atsakomybė, nežinau, kaip sakant, atidaro parduotuvę, uždaro parduotuvę. Jo tokio funkcinės, kaip žinot. Tai todėl, aš sakau, kad galima moterį būti direktorė, tai nėra problemų. Nu, funkcija tokia, žinot, nu, atlieka, atėjo, atidarė, parašė, pamotyvavo, mergaitės ten, arbatos, nu, davai dirbkit. Kodėl ne? Galima. Be abejo, kad jinai gali tenkėtis mažesnių atlyginimų, jei gana užtenka, tai gali būti, nes nu, nėra iš ko mokėti, nes nepririšta prie bendros įmonės. Jo, pardavimų. O darbuotojai, kurie, pavyzdžiui, pardavėjai, arba konsultantai, arba vadybininkai pardavimų, ne, ar nekilnojamo turto agentai, jie uždirba tiek, kiek jie sugeba dirbti, kaip jie save lavina. Ir kaip atitikmuo, tarkim, jeigu direktorius, pavyzdžiui, nekilnojamo turto kokios agentūros, kurie pardavinėja, pavyzdžiui, ne, ar ten namų, ar pardavinėja namus, tai faktas, kad direktorius kaip direktorius, jeigu jis nepardavinėja tų objektų, jis negauna jokio procentų, jis gal gauna taip nemažą atlyginimą, bet jisai neužsiima pardavimais, pas jį visiškai kitokia darbo specifika. Aš skaitau, kad tai neteisinga. Aš, aišku, daryčiau taip, kad jis prisimtų atsakomybės už visus ir gautų, jis būtų suinteresuotas, kad jie darytų dar daugiau. Nu, bet yra įvairių įmonių, įvairių struktūrų, nežinau, kodėl tai susiformavo, dėl kokių priežasčių, bet tai įmanoma. Tai įmanoma ir tai normalu. Tai visiškai normalu, taip gali būti. Aš bandau dabar prisiminti man pačiam. Nu, gal man kaip direktoriui vadovui niekada neteko, nes aš visada prisiryždavau prie rezultato įmonės bendros, visada tai patikdo visiems. Nors būdavo gal tokių, kaip su darbo pasiūlymais kalbėjau, ne, sakėt, nu, gausi stabilų ir viskas, tiesiog nežinau kodėl. Bet aš kažkokius tokius neėjau. O kai aš būdavau ne vadovas, nu, manau, kad nežinau, gal ir uždirbdavau, bet, nu, turbūt galbūt direktorius atlyginimą uždirbdavau. Tai yra vadovo, direktorius, būtent direktorius. Galbūt aš dirbdavau kaip direktorius gaudavau. Taip, bet manau, kad aš dirbdavau daugiau už jį. Nu, jis ofise atvažiuoja, išvažiuoja, susitikimai, ten važiuoja kažkur. Nu, jeigu jis nepririštas kaip kur nors, kur ten kaip kareivis turėtų būti, tai jis daugiau laisvės, tai jis dirba mažiau. Aišku, jos mastas didesnis, taip toliau, nu, jis direktorius, be abejo, aš buvau jaunas, ten jie vyresni. Ir... Todėl taip aš manau, kad uždirbdavau ir, nu, ne, mažiau, man nebuvo konfliktų, kad kaip tik, oho, tu čia šiandien kiek padarėjai ten pardavimų šį mėnesį, tiesiog. Tai be abejo,
manau, kad tai davo į viršų, paklausti, ar man pakelkit, nes, pavyzdžiui, ten vadybininkas ar kas nors, ar filialo vadovas uždirba ten daugiau negu aš, nes jis pririštas prie pardavimų, bet manau, kad Dovydai čia normalu, čia nėra nieko blogo. Taip gali būti. Jeigu visi patenkinti, aleluja. Taip. Aha, matau. Man dar į Skype įdėjo. Aha. Taip. Vitalija klausia. Jūsų pastebėjimai sako, kad turtingiausi tie, kurių noruose, baimėse buvo skurdu. Pinigų neturėjimo baimė. Taip. Taip. Nu, Vitalija. Aš nepasakysiu, kad... Aš dar atnaujinu puslapį, pažiūrėsiu, kaip čia irgi, ne puslapį, tą Facebooką. Aš nepasakysiu, kad tai grinai mano vat, asmeniniai pastebėjimai. Nepasakysiu taip, aš dabar irgi bandau prisiminti, žinot, ašgi sąžiningas, laidagi neparašta, teksto nėra parašyta, man ką aš dabar kalbu. Viskas gyva. Nu, mano... Aplinka, nu, jinai tikrai didelė, aš dabar bandau prisiminti tokius artimiausius, kurie tikrai gerai gyvena ir taip toliau. Nu, matot, kaip pas mus nėra, nu, žiūrėkit, aš užėsiu iš toliau, biškiu, bet va, dar kaip tik 20 minučių turiu. Kaip tik pasakysiu, suprantat, labai sunku mūsų, ypatingai mūsų, vat, mūsų Lietuvėlė, mylimo Lietuvėlė, pas mus nėra suformuotas. Gal net išplėsiu, ne Lietuva, o, pavyzdžiui, Tarybų sąjunga buvusi. Nu, kažkas labai paranojina prieš rusus, aš tai dėkingas, aš iš vis nelabai suprantu, kaip gali tautos skirtis kalbos ir kažką, čiagi politiniai žaidimai, žmonės iš vis niekaip nesusiję. Bet visa mūsų Tarybų sąjunga, istorija tokia, ne, tokia, taip susiformavo ir čia kaltų iškomas nepadės. Padės daugiausia analizė, kodėl mes esame čia, kaip lietuvių tauta, kaip Lietuva, jūs asmeniškai aš, kodėl, dėl ko. Tai nepasiteisinimas, bet būtent tas analizė padės suprasti, kas ir su mumis kas atsitiko. Ir mano pati analizė, nu, būtent tavo tyrimai mano, bendravimas, komunikacija, su būtent aplinka, nes jūs gydomina nu Lietuvoje tikriausia, ne Amerikoje ar kažkur, Tarybų sąjungoje, buvusi tų Sovietų sąjungoje, visoje, tai yra Latvija, Ukraina, Baltarusija, aš ir iki šiol be abejo bendrauju, pažįstu. Tai, nu gerai, pavarysiu, kaip visada tiesą, neminkštinsiu. 80% milijonierių, jeigu jie dabar prarastų pinigus, jie niekada neuždirbtų tiek pat. Nes jie nemoka uždirbti. Tai faktas. Kodėl? Todėl, kad jie gimė tuo laiku, kai reikėjo tam tikrų įgūdžių, reikėjo būti kažkur, tai kažkam prie valdžios, kažkam būti kokiuose pareigose, kažkam kažkur tiesiog privatizuoti, investuoti, supirkti. Ir jie turėjo šaunolį, jie turėjo tos įgūdžius, jie sugebėjo tai nepragerti, ne atiduoti, ne, žinot, nu, ne išvaistyti, o išlaikyti. Ir tai buvo vienintelių jų uždavinys, kurį jie sugebėjo tai padaryti. Dar įvairiais dalykais tokiais. Kas legaliai, kas nelegaliai, nu žinot, Tarybų sąjunga mažai kas buvo legaliai, viskas buvo uždrausta. Mano tėtis sako, kad jiem buvo geriau. O man dabar geriau. Žinot, nu gal dėl to, kad senojo kartą, bet, pavyzdžiui, sako, tėtis sako, man buvo geriau. Nu ne tai, kad prie ruso, bet tiesiog, nu, buvo geriau, kada buvo kažkaip aišku, buvo gali uždirbti, gali dirbti, nebuvo paliktas, kad ir tos eilės ant būtų ar ant mašinų, bet kažkokia buvo sistema tokia. Nu, dabar irgi sistema tik kapitalistinė. Pinigai ten iš pirmo vietoje. Nu, todėl tie žmonės, iš tikrųjų, jeigu dabar atimti, jie nesugebėtų statyti savo verslų, padaryti nieko, nes iš nieko nepadarysi. Tai ilgas kelias. Ar jie atlaikytų praeiti 10 metų, kurti kažkokią tai sistemą, verslus, taip toliau. Taip, aišku, kontaktai išlygtų, gal jie pasitikė, žino, jie įgūdžius turi, bet iš esmės, yra ta verslo toks laiptukas didžiausias, kai tu pradedi galėti išgalėti, samdyti pačius geriausius, tarkim, Lietuvoje specialistus pas save dirbti. Vadovas, direktorius, vadybinis, tu gali išmokėti atlyginimus ir tu tiesiog surinki geriausius specialistus ir viskas tavo verslas auga. Iš esmės, nu, taip nesudėtinga. Taip yra daug visokių dalykų. Teisingai numatyti kryptį, teisingai investuoti į inovacijas, į marketingą, ten yra įgūdžių, reikia prisimti už tai atsakomybę, bet iš esmės, pasamdžius gerus specialistus, sugebėti jiems išmokėti, galima užsidirbti.
Tikrai bet kokį verslą. Todėl reikia tai suprasti. Toliau, inteligencija. Kultūrinis lygis, sluoksnis, kur jisai. Išžudytas, išvežtas, ištremtas, emigravęs ir taip toliau. Nu, tai yra faktai, kurie atsitiko. Tam nepasipriešinsi, tai nesušvelninsi. Tai yra faktai. Todėl pas mus tos žvaigždės, kurios yra žvaigždės, jos nešia jokios naudos. Visiškai nei Lietuvai, nei kam nors, nieko. Tiesiog jie, nežinau, nuotraukose kažkaip atsiranda ar, nežinau, taip toliau. Tai tiesiog, nu, jie neturi jokios. Jeigu jie numirtų rytoj, nelinkiu niekam to, tiesiog niekas neprisimintų. Jie nėra Nobelio premijų laureatai, išradėjai, mokslininkai, rašytojai, jie dar kažkas, kurie neša kažkokią tai naudą, kažką daro. Ne tie patys politikai, kaip bebūtų prižiūri mūsų sistemą, mūsų šalį. Jie visada bus blogi. Visada bus blogi. Nes mes visi darom klaidas. Ir aš žinau tūkstantį savo klaidų, kurios stengiuosi pakeisti, pakoreguoti. Bet viskas iškreipta labai. Vertybė būti nenaudingo, žymiu. Vertybė būti ne išmintingu arba tarkim turinti savo kelią, misiją, kur tu eini, o būti matomu, būti žvaigždė, tiesiog nu, jau formuojasi kitokia tendencija. Ir tas jaunimas kitaip žiūri į pasaulį. Todėl labai sudėtinga atsakyti. Atsakytigi, kaip tie turtingi formavo savo turtus. Jeigu žiūrėti ten, pavyzdžiui, tą patį kapitalizmą, tarkim, nu, Ameriką tą pačią, ne, tai ten jau yra vis tiek šimtmečiais susiformavusi tradicija. Ir mes matome, kad iš tikrųjų tu pasirinkęs tą kelią, tu gali nueiti, tai yra galima kažkaip suprasti tai. Todėl tai yra geros pamokos mums. Ten kokie blogi, ar jie ten kūrė ir ką, ir taip toliau, viskas čia, irgi žinau, domiuosi, taigi viskom. Todėl sudėdinga pasakyti. Jei dabar vėl grįžtų atsakyti į klausimą, visgi ar turtingi patampa nuo to, kad bijo skurdo, ar trokšta būti turtingi, tai mano aplinkoje, jeigu pamatyti tai procentais, tai manau skurdo baimės, nu gal 20-30 procentų. Būtina va taip, kaip aš pasakiau, čia aš sakau, ne mano tyrimą, aš sakiau, kad aš skaičiau knygą, kur žmogus tiesiog va, išanalizavo, aš tame radau gairių teisingų, nu realių, ir priėmiau to tokį faktą, nes aš numatau, kad taip iš tikrųjų taip yra. Aš neku apie didelis turtus ir iš tikrųjų čia kur turtai, nu tarkim 10 milijonų, 20 milijonų, ne, žmogus turi, uždirba arba turi kaip kapitalą, tokia iš kurio gyvena, jo investavęs kažkur, ar tai akcijas, ar nekilnojamo turto, aš neku apie tokius žmonės, ar turi kažkokią tai gamybinę, ne, įmonę, ar tai turi kažkokią tai verslą ir jie ėjo į pinigus, į turtą, ne nuo baimės. Bet žinot, ką aš radau paskui vėliau, kad žmonės, kurie skaičiuoja pinigus iki algos, gyvena nuo algos iki algos, jie visi gyvena baimė. 99,9%. Visi. Taip. Na, analizuokit. Visi jie būtent eina nuo skurdo. Todėl ezoteriniai tai mokymai visi, kad atsiranda, kad reiškia, negalvok apie baimės, nebijok, tu nei skurdo, tu įsiekime, taip toliau, tam, kad ištraukti žmogų, kad jis patikėtų, kad emociškai jis būtų pakelėtas, kad jis pažiūrėti galimybės, o ne į problemas. O tai ką aš čia galvosiu, man tik atlyginimo tik sulaukti, man jau trūksta, aš reikia pasiskolinti pas kaimyną, ką tu čia svajoji, kur čia emigruoti, ką čia daryti, ką čia investuoti, čia išgyvendok Dievę. Kodėl aš pasakiau, kad jie nuskurdo? Todėl, kad jie eina į darbą tik dėl to, kad jie reikia išgyventi. Jie dirba, sėdi ofise kažkur, tik dėl to, jie nekenčia savo darbo. Kodėl jie eina? Ir čia vėlgi mes prieina prie tų turtingų ir sako, o kaip, kodėl tu turtingas, sako, nes aš darau, ką noriu. Bet tai tą lygį reikia išeiti, praeiti visus tos dalykus. Ar man, jeigu man kažkas nesatsitiktų ir būtų blogai, ar aš eičiau į nemėgamą darbą? Taip, nes reikia gyventi. Bet aš kiekvieną dieną galvočiau, kaip aš galėčiau išeiti tenai, kur man patiks. Todėl būkit budrus. Aš noriu padėti jums išeiti, nu, nežinau, kur jums reikia. Niekas nežino, jis turi žinoti. Bet duoti instrumentus, papasakot, kaip vyksta mūsų vystymasis, kaip uždirbimi pinigai. Ir iš tikrųjų, ir aš daug ką kalbu apie tai, iš tikrųjų tą verslo psichologiją, apie tos įgūdžius vidinius, apie tas vertybės vidinės, nes nuo jų viskas prasideda. Daug žmonių gavę pinigus, kaip sakau, arba jos ištaško, arba jos padeda į čiūžinį, į kojinę, kaip sako.
Ir viskas. Tai kaip sakant, yra kam, tai yra pinigai. Jų tada ir nebūna. Todėl šiandien tiek, pirmadienį, tikiuosi, nestipriai jūs užkroviau, bet reikia draugai mąstyti, žinokit, nes nu, niekas negali pakeisti jūsų gyvenimą, išskyrus jūs pačius. Niekas nieko nepadarys. Jokios vilties, jokios tikėjimo, kad viskas bus gerai. Draugai, jeigu jūs nedarysite, nieko nebus. Ir net tai, kai jums pasiseka, tai jūsų nuopelnas. Ir ten kažkur Dievas jums padėjo, parodė, tai jūsų nuopelnas. Jūs ėjot, jūs mąstėt, jūs skaitėt, jūs žiūrėjot, jūs dabar žiūrėt, užduodat klausimus. Ir ateis idėja, tai jums šiek tiek, Dievas, kur jūs darėt? Tam Dievą palikit Dievo vietą, žinot, kaip sako. Aš tikiu kažkom tom tikrai. Nes per daug įrodymų, kad nu, tikrai ne mes, ne tik kūnas. Bet nenuvertinkit savęs. Todėl toks pirmadienis, geros savaitės, pasimatysime sekančio laidoje. Ačiū, iki.